Dvaras pirmą kartą buvo paminėtas 1492 metais, kai priklausė Žemaitijos seniūnams Kęsgailoms. 15-16 amžiaus sandūroje dvarą paveldėjo Butrimaičiai, o iš jų valda perėjo Šemetoms. 1619 metais Žemaitijos vėliavininkas Jurgis Šemeta Šiaulėnus perleido tuo metu apytės seniūnui Jeronimui Valavičiui, vėliau tapusiam Žemaitijos seniūnu. Po Jeronimo Valavičiaus mirties 1636 metais dvaras vėl grįžo Šemetoms. Manoma, kad rūmus galėjo projektuoti iš Prūsijos atvykęs architektas Boleris. Štai ir Šiaulėnų dvaras prieš akis. Pabandysiu paklaidžioti aplink, nes įeiti nepavyks. Takas kaip tik man pramintas. Saulėgrąžos. Bent jau stiklai neišdaužyti kai kur. Ne visi tiksliau išdaužyti.